Jau daug metų Punske yra planuojama daryti parką Punsko centre. Tai kokia dabar yra situacija? Labai, labai įdomi dėl to, kad nu, kaip dabar mintyse, atminty bandau atsiekti, atrodo pirma paraiška dėl parko, tai buvo prieš kokį 15 metų, kai mes Vaivadijoje buvom pateikę paraišką ir nepraėjo ta paraiška dėl to, kad pralaimėjom, taip sakant, konkursą ir suvalkusi buvo Konopnickos parkas pastatytas. Tai jau daug, daug metų. Paskui dar buvo keli bandymai, tačiau, nu, kai matom, kaip gyvenime yra būtini dalykai ir būtinesni, tai taip nusprendėm, kad parkas, nu, iš pradžių išpirkom sklypus, paskui laukim, kada susistovės tas, kas suvežta žemė, tenais, nu, visokių, skaitykim, turtų yra privežta, kad ta durpė, kuri yra pačioj truputį išspaustų. Na ir šiemet kukliai, bet pradėjom darbus, kur, žinoma, lietus sutrukdė, ir, bet norim iki žolinių padaryti, nu, kaip pasakyti, tvarką. Nes viena paraiška, kurią pateikę esam, tai vietos veiklos grupė suvalkus yra patvirtinus, tačiau laukiam galutinio patvirtinimo iš maršalo įstaigos, iš Balstogės. Ir galim kartais tai sulaukti rugpjūčio mėnesį, tai yra žaidimo aikštelė vaikams. Ir čia irgi pagal kai kuriuos žmonės, kurie dalyvavo mūsų strateginio plano konsultacijose, tai buvo parašyta, kad tai nebūtų labai tokias spalvotas, labiau su natūra surištas. Tikiuosi, kad taip mes ir padarysim, kad tas nesimestų į akis ryškios labai spalvos, tokia plasmasė lygtais, kažkas tokio, tai kad tas toji dalis vaikams poilsio būtų labai natūrali. Bet ir pats parkas bus, norim, kad natūralus būtų, kad nebūtų per daug jokio betono, takus ir apie prūdą padarysim savo jėgoms. Nu, žinoma, vieną paraišką buvom teikę ir nepraėjo, tai yra kreatyvus kaimas. Norėjom tik tais Braunainius, nes tarp Braunainių takai būtų tik tais iš smėlio ir akmenukų, o ne iš betoninių plytelių. Tai po biskį padarysim ir aš taip tikiuosi kažkaip viduje, kad 23 metais galima bus poilsiauti, nes natūraliai pasodinsim, apie prūdą irgi apsodinsim, tas prūdas norim dabar, kuris iškastas, norim dar vandenį ištraukti iš jo ir aber dar smėlio ir akmenėliais, kad jis irgi, ir paskui jį aptvert biskį žalumynais. Ir gal ne aukštą tvorelę, priklauso, kiek to vandens bus, nes jeigu nedaug, tai dar galima bus neaptvert, bet jeigu kas, tai nedidelė tvorelė, kad nebūtų tiesioginio vaikų, mažų vaikų, nors vaikai turi būti su savo tėveliais ar su kitais suaugusiais parke žaist, bet tai visie, kad nors sekundėj žmogus pameta iš akies savo vaiką ir tie greitą gali nubėgti, taip kad kažkokia, tai šiokia tokia trukdymas būtų, kad tas vaikas neįeitų. Tai taip, kad po biskio tikiuosi, kad iki žolinių, dabar, kai negalim įeiti, ir žolės yra užaugę, ir dar turim pabandyti gerai, kad tas vanduo nubėgtų, kuris renkasi į ežero pusę. Taip, kad tokių darbelių yra, nu, va šiandien turėjom susitikti ir tart toliau kas daryti, bet užlijo. Tai taip, kad tiek jau metų kantrybės, gal ir visiems reikėjo, bet jau man ypač, tai laukiu vienu žodžiu kažkokio gero išrišimo. O kaip dėl finansavimo klausimų? Nu, norim ko pigiausiai padaryti. Gal didžiausias darbas tai ir brangiausias, tai gali būti kartais scena, bet jeigu mums čia į bus nebūtina arba bus galimybė kažkur iš Europos Sąjungos įsigyti kokias sceną būtent šičia, arba, nu, tai čia taikysim kažkur galimybės ieškoti lėšų. Bet va šitie pagrindiniai darbeliai, maži darbeliai, kaip pavyzdžiui, aikštelė tinklinių, smėlio tinklinių, tai daug nekainuoja ir galima bus padaryti. Tai man atrodo, kad čia savo jėgom, savo darbu, savo nedideliu įnašu galima bus sutvarkyti. Nu, gal per daug sakom, kad tai parkas ar kažkas tokio, bet poilsio vieta ir sutvarkymas miestelio centro turėtų padaryti nebrangiai.